tik, kad panašu, akivaizdu, Rusija turi didžiulį interesą eskaluoti šitą, nes kad perimti, nukreipti vakarų dėmesį, stabdyti paramą Ukrainai, nes parama kažkas turės rinktis, riboti resursus. Jungtinės valstijos galbūt taip. Viena iš tų valstybių. Taip, žinot, kaip karys, sakysiu, kare tu gali turėti vieną tikslą ir visas pastangas dėk, tada tu laimėsi. Jeigu išblaškai savo pastangą, savo resursus, išteklius, viską, kas tai lieja po visur, tu nei vieno karo nelaimėsi. Ir dabar dėja taip yra. Galima tik tai norėtųsi tikėti, kad šitas karas ilgai nevyks.